Taigi, tęsime psichologinius aspektus ir kitas pranešimas yra apie psichologinės įtakos darymo instrumentus, kokie jie yra, kokie yra paveikiausi ir kaip juos sėkmingai taikyti pardavimų srityje. Šiandien mums pasakos kompanijos PAMO konsultantas Mindaugas Lastauskas. Prašau. Butelis viskio. $19.99. Kas norėtų nusipirkti? Apskritai, ar norisi nusipirkti? Nu, nei norisi, nei nesinori. Nu, tiesiog. Butelis viskio standartinė kaina. Bet dabar aš truputį padarysiu mitakus. Pabandysiu jūs užnorinti. Jeigu jis prieš tai kainavo $29.99. Kaip dabar? Jau truputį labiau. Dar čia pridėkim žvaigždutę. Kad kaina galioja iki gruodžio 15 dienos. Kaip dabar? Pridėkim dar vieną žvaigždutę. Tokių butelių už tokią kainą liko tik 5. Kaip dabar? Reikia kaimynį pasakyti. Nu ir dar nupieškim čia Joną Valančiūną. Nu, va čia jisai besišypsantis. Ir jis sako, šiaip jau negeriu, bet jeigu gerčiau, tai gerčiau būtent tokį viskį. Kaip dabar? Tai apie tai šiandien aš ir pakalbėsiu. Apie įtaką. Kaip daryti įtaką žmonėm. Kaip daryti įtaką pardavimuose. Apie įtakos instrumentus. Kontrasto principas. Kontrasto principas kalba apie tai, kad su skaičiais mes nedraugaujam. Nors aš pats esu matematikas, mano išsilavinimas yra matematinis, bet man, na, kaip ir užtrukau iki kokių 30 metų užtrukau suvokti, kad nu, tai, kad tau Mindaugai patinka skaičiai, turbūt nereiškia, kad visiems dėja patinka skaičiai. Tai tarkim, kaip man, įsivaizduokim, kad jūs esat mano darbuotojai, aš esu jūsų vadovas, ir man reikia sumažinti jum atlyginimus, bet kad jūs mane vis tiek mylėtumėt, mėgtumėt ir liktumėt laimingi su sumažintais atlyginimais. Tai kontrasto principas. Įsivaizduokim. Padarau susirinkimą, papasakoju čia tėvynė pavojoje, krizė, elektros kainos, karas Ukrainoje, nugi žinot, visi šitie dalykai, kuo čia mus gazdina. Bet mes nepasiduosim, mes žmonių neatleidinėsim, mes visi suremsim pečius ir kartu išgyvensim krizę. Bet reikės susimažinti atlyginimus visiems solidariai. 15%. Nu, aišku, čia šurmulys, visi nepatenkinti, tai kaip čia dabar 15%, tai čia ir atostogas planavo atpirkti. Nu, bet laikas eina, susigyveno, ypač jeigu žiniasklaida dar trimituoja apie bedarbystės, visokius panašius dalykus. Nu, tai negi čia dabar kažkur tai trenksi durim ir galbūt būsi bedarbiu. Tiek jau to. Po 2 savaičių aš vėl padarau susirinkimą ir sakau, aš suprantu, kaip skaudu. Suprantu, kad jūs turit paskolas. Suprantu, kad jūs turit šeimas. Suprantu, kad 15% atlyginimo netekti yra daug. Mes dirbom su akcininkais, kūrėm verslo planus, aš juos ten vežiau į mišką, prievartavau, visą kitą dariau. Ir man pavyko įtikinti, kad atlyginimų solidariai mes susimažinsim 8%. Kaip dabar jaučiatės? Neblogai, ne? Neblogai, nes ta akimirka, kai aš jums pasakiau, kad reikia susimažinti atlyginimus, jūsų galvoje iškylo vienas vienintelis klausimas – kiek? Kiek? Ir tas skaičius, kurį aš jums pasakysiu, ir bus jūsų naujas nulis. Aš pasakiau 15. 15 tapo jūsų nuliu. Kas virš 15 yra daug, kas mažiau 15 yra mažai.
Aš iš karto žinojau, kad aš jau mažinsiu atlyginimus 8%. Aš tiesiog pritaikiau kontrastą. Ir jeigu pasižiūrėtumėte į pasaulį plačiau, tai jisai yra taikomas labai daug kur. Nu, pavyzdžiui, prieš metus ar prieš porą, kai buvo atsiautė COVID-as, vyriausybė svarstė apie suvaržymus. Apie tai, kad jūs negalėsite eiti į polikliniką, jeigu nesiskiepio, turėsit susimokėti už gydymus ir, nu, žodžiu, negalėsit autobusu važiuoti ir taip toliau. Jūs susigyvenat su šitą mintim, galbūt tas ir bus. Ir tada, kai yra priimami gerokai mažesni suvaržymai, viskas atrodo labai lengva, labai paprasta, labai, nu, kas čia tokio? Nes tai yra kontrastas, o kaip aš jums pasakiau, 15 jums tapo daug, 8 yra labai nedaug. Buvo padarytas vienas eksperimentas psichologinis, kaip išmatuoti tą, kaip įsivertinti tą kontrasto principą, kuris labai gerai iliustruoja, kaip mums yra sunku su skaičiais. Ateidavo žmonės į parduotuvę, nusipirkti produkto, nusipirkti prekės, kurios kaina yra 200 eurų. Ir toje parduotuvėje sakydavo, žiūrėkit, jūs nepirkit pas mus. Yra kita lygiai tokia pati mūsų tinklo parduotuvė, tik yra kitame miesto kampe, gale. Ir čia vat balionai, jis švenčia gimtadienį ir visom prekiam taiko 5% nuolaidą. Tai kam jums pirkti pas mus, jeigu jūs galite pervažiuoti visą miestą ir ten nusipirkti 5% pigiau? Kaip mano, ar didžioji dalis žmonių važiavo? Nevažiavo. Dėl 5% trenktis per visą miestą. Skausmas kažkoks. Lygiai ta pati situacija, tik tai prekės kaina 20 eurų. Lygiai ta pati istorija, yra kita parduotuvė, kuri švenčia gimtadienį, balionai, visa kita, bet visom prekiam taiko ne 5%, o 40%. Tai tu tiesiog tau reikia nuvažiuoti kitą parduotuvę, nusipirksiu beveik pusę kainos. Kaip manot, ar žmonės važiavo? Didžioji dalis važiavo. Tai dabar biškutį junkim smegenis. 5% nuo 200 yra kiek? 10 eurų. Dėl 10 eurų nevažiavo. 40% nuo 20 yra kiek? 8. Tai dėl 8 eurų važiavo. Dėl 10 eurų nevažiuoja žmonės, dėl 8 eurų važiuoja. Kodėl? Nes tai ir yra kontrasto principas. Mes lyginam su nuliu. 10 eurų nuo 200 atrodo, nu, tai kasgi čia tokio? Nereikšmingas skaičius, 8 eurai 40% nuo 20, tai yra pusė kainos. Čia yra kontrastas. Čia yra kontrastas. Ir taip galima daryti įtaką. Tai kaipgi mes tą dalyką galime daryti pardavimuose? Pirmiausia, siūlykit brangiausias opcijas, jeigu kažko nori klientai, kad pripratinti prie didesnių kainų. Jeigu aš ateinu pas jūs pirkti kažkokio tai daikto noriu ir jūs drebat, bijot iš manęs paprašyti daug pinigų, nes galbūt visi labai, visiems labai svarbu kaina. Ir jūs pradedat man siūlyti pigius dalykus, jūs brangių dalykų man neparduosit. Jūs turėsit labai mažai šansų. Todėl, aišku, tai turi būti su protu. Tai negali būti taip, kad, nu, Lastauskas sakė, pradėk nuo brangiai. Tai vis tiek turi neišeiti iš mano galimybių ribų. Bet jeigu mano galimybės yra, pavyzdžiui, 200 eurų, nu, jeigu jūs man pasiūlysit kažką už 800 eurų, aš turbūt nepirksiu. Bet jeigu mano galimybės yra 200 ir jūs pradėsit nuo 150 ar nuo 130, turbūt 200 ir nepaimsit. Bet jeigu mano galimybės 200, o jūs pradėsit nuo kokių 220, gal 230, galbūt aš rasiu papildomų pinigų. Jeigu man reikės kelių skirtingų kategorijų produktų, nu, tarkim, aš atėjau į drabužių parduotuvę, noriu nusipirkti 3 dalykus. Kostiumą, batus ir kaklaraištį. Nuo ko pradėt? Nuo kostiumo. Tam, kad aš priprašiau prie didelių sumų. Nu, tarkim, kostiumas 800 eurų. Kai mes aptarsim, rinksimės, ten matuosimės. Kai aš priprasiu prie tokių sumų, 800, 850, 750. Po to, kai pradėsim kalbėti apie batus, kurie kainuoja 100 eurų, tai čia juokas, apie ką čia dar kalbėti ar derėtis. O kaklaraištis už 40 eurų, taigi čia atrodo kaip uždyka. Kontrastas. Pradėkit iš aukštai. Pradėkit nuo brangiausių dalykų. Apselinkit.
priedai, aksesuarai, papildomi dalykai. Automobilio pardavėjai tą labai dažnai daro. Nu, pavyzdžiui, kada bus, kaip manot, kada paprasčiau būtų parduoti naują žieminių padangų komplektą? Nu, pavyzdžiui, jisai kainuoja 600 eurų. Tai nemažai pinigų. 600 eurų. Bet jeigu aš perkau automobilį, kurio kaina, tarkim, 40 tūkstančių eurų, tai kasgi čia yra prie 40 tūkstančių eurų pridėti 600 eurų? Negi tu nerasi, mokėdamas 40 tūkstančių eurų, 600 eurų padangom. Aš per savo gyvenimą, man yra tekę dirbti 7 metus TV3 televizijoje ir mes turėjom tokius pusbrolius Viesatą, kurie pardavinėdavo televizinės paslaugas, tai jie visada pardavė tą tokį pagrindinį patiekalą, visada stengdavosi dar ar kažkokių kanalų rinkinį pridėti. Jeigu pardavinėjat telefoną, šalia telefono parduoti kokį nors dėkliuką už tenai 20 eurų ar papildomą kažkokį draudimą, visada bus gerokai paprasčiau, negu kai žmogus atšalo. Jeigu aš perku automobilį už 40 tūkstančių, esu pripratęs prie tų sumų, man 600 eurų už padangas yra nedidelė suma. Jeigu jūs man duodat atvėsti ir jau atskirai ateinu pirkti padangų, 600 eurų yra daug. Kalbant apie nuolaidas ir iš mūsų viso šito pavyzdžio, jeigu jūsų nuolaidos yra gana nedidelės, nu, pavyzdžiui, kaip mūsų pavyzdį 5%, bet sumos yra didelės, akcentuokit vertę. Jeigu atvirkščiai, jeigu parduodamo dalyko vertė yra maža, bet nuolaida galbūt yra didelė, akcentuokit nuolaidą. Brangiem dalykam, vertę, kiek jūs sutaupot pinigų. Nu, pavyzdžiui, 10%, tai nuo 20 eurų 10% yra 2 eurai. Teleloto bilietas, tai čia niekas. Bet jeigu nuo 200 10%, jau 20 eurų, jau šistas. Jau galima už tiek pinigų ir pavalgyti visai neblogai. Ir atvirkščiai, jeigu yra mažos sumos, kaip 20 eurų, 30 eurų, tada atvirkščiai, tada kalbėkit apie nuolaidos dydį, kad tai yra 40%, net 40%. Grįžtamumas. Grįžtamumas iš esmės jisai kalba apie tai, kad kaip mes esam linkę atsidėko tuo pačiu. Koks jūsų vardas? Ugnė. Ugnė, ar jūs turit kokią nors draugę, kuri jums, nu, kaip ir draugė, bet nelabai jūs jos mėgstat. Kaip ir draugė, bet tokia, nu, ne visai draugė, taip jau. Nelabai mėgstat, bet, nu, kaip ir draugė, bendraujat, susitinkat, šypsatės ten, sakot, kaip gera tave matyt. Ar turit tokią draugę? Nu, bet išsivizduokim, kad jūs ją turit. Ir ta draugė, kuri jums kaip ir nelabai draugė, jūs pakvietė į gimtadienį. Šiaip jūs nedalyvautumėt tam gimtadienį, nes tokia jum ir draugė. Bet tas gimtadienis bus Nidoj, prie jūros, visą savaitgalį. Nu ir dar bus kokių nors celebričių, kurie jums patinka. Nu, pavyzdžiui, Grybauskaitė jums patinka. Nieko tokio, kad vyresnė. Nu, tarkim, patinka. Vai Grybauskaitė dalyvaus. Nu, ir jūs nusprendžiat, nu, kaip ir nemėgstu tos draugės, bet pabūt prie jūros, pabendraut su Grybauskaitė. Nu, ne kasdien. Nu, ir jūs išvykstat į tą gimtadienį. Gimtadienis labai pavyksta, jūs tenai su Grybauskaitė bendraujat, geriat kokteilius, tada ten darot selfius, tada kartu vemiat gal prie tvoros, tą darydami irgi darot selfius, skandalas Lietuvoje, nu, žodžiu, viskas kaip turi būti. Bet štai praeina pusę metų ir ateina jūsų Ugnė gimtadienis. Ar kviesit tą draugę? Priminsiu, jum ne draugę. Nu, kaip ir draugė, bet nelabai draugė. Jaučiat stumtelėjimą, jūs jos nekviestumėt, nes jums nelabai draugė, bet jūs pas ją dalyvavot gimtadienį. Tai va čia yra grįžtamumas. Jeigu man geru, jeigu mane pakvietė į gimtadienį, aš esu jaučiuosi toks, nu, kaip ir įsipareigojęs. Kaip ir įsipareigojęs, nu, irgi turėčiau tą dalyką padaryti, nors to nekviešiu.
Dar vienas įtakos instrumentas. Kaip jį išnaudojate pardavimuose? Tai duokit ką nors klientam. Duokit ką nors klientam. Dovanėlės, pakvietimai. Nu kažką tai duot. Meskit santykių su klientais. Duokit kažką tai. Kažkokią paslaugą rekomenduokit. Ypatingai gerai kažkokios asmeninės paslaugos. Pavyzdžiui, jeigu klientas turi kokį nors vaiką ir galvoja, kokį vesti darželį. Ar į kokią vesti mokyklą, ar jūs patarėt, vat mano ten kokie nors gabijyti, eina ten į pirmą klasę tokioj mokykloj, labai tenai gerai. Arba ten mano koks tenai Petriukas, vat į tokį darželį išėjo, nu tai ten jau tik Nobelio premijos laureatus augina ir jau praktiškai garantuotas Nobelis yra. Tai, nu, tu duodi kažką klientui. Ir, aišku, iš darbinės ryties, labai tinkami dalykai, bet jeigu iš asmeninės srities dar kažką tai duodi tokio, tai nebūtinai turi būti daiktas, kurį gali pačiupinėti. Paslauga, patarimas, pagalba kažkokia tai. Tarkim, įsivaizduokit, klientas galbūt serga kažkokia lyga ir jūsų patarimo dėka tą lygą išgydo. Įsivaizduojat, kokia jam emocija kyla? Jaučiat, kaip jam sunku jum būtų pasakyti ne. Tai čia yra grįžtamumas. Nuoseklumas ir įsipareigojimas. Nuoseklumas ir įsipareigojimas, jisai kalba apie tai, kad mes save esam linkę laikyti logiškais. Kad mūsų visas gyvenimas yra logiškų veiksmų seka. Nu kas iš jūsų jau taip galėtų atsistoti į veidrodį ir sakyti, aš Mindaugas Lastauskas esu absoliučiai nelogiškas, mano gyvenimo vadovauja atsitiktinumas ir aš neįsivaizduoju, ką veiksiu rytoj. Nu ne. Mes savo gyvenimą dėliojam tokį logišką seką. Nu, iliustracija. Kas tai yra? Man reikėtų vyruko, kuris turi fantaziją ir kuris turi gerą skonį moterims. Yra čia tokių. Nu, ateikit arčiau tada. Ateikit. Truputėlį noriu jums keletą klausimų užduoti. Ateikit. Taip, tai žiūrėkit, aš norėčiau truputėlį tada apie moterį su jumis pakalbėti. Kokios jų moterys patinka? Aš aišku, palaukit, sukonkretinsiu, aš aišku suprantu, kad nu, svarbiausia vidinis grožis, tenai sielos visi dalykai, bet aš šį kartą apie išvaizdą. Tai mane, o aš kadangi kaip nėjau su matematikas, tai noriu labai konkrečiai kalbėti. Tai ūgis. Ne, per kokias idealią moterį, jeigu aš paprašyčiau, jum jos reikia. Taip. Kokie jums? Tiesiog. Žiūrėkit, paprastai pasižiūrėjau. 1,75. Gerai. Blondinė, brunetė, raudonplaukė. Brunetė. Svoris. Lengva. 55. 60. 62. Ok. Plaukai ilgesni, trumpesni? Ilgesni. Krūtinės dydis? 4, 34. Tai čia D? 34. Tai tu nieko nežinai. Ne. Ok. Gerai, 34. Tai dabar kodėl aš klausiau... Dabar kodėl aš klausiu apie fantaziją? Dabar vardą dar man savo pasakyti. Taip, Mykolai, dabar aš norėčiau, kad jūs išsivaizduotumėt, kad aš esu moteris, brunetė, 1,75 m, 62 kg, ilgais plaukais ir su 34 dydžio krūtinė. Ir aš jums pabeldžiu į duris, tuk. Čia tokia moteris. Mano vardas Marytė yra. Taip, Mykolai. Dabar jūs visą laiką nepamirškit, kaip aš atrodau. Mes vykdom apklausą. Klausinėjom žmonės apie tai, kaip jie leidžia laisvalaikį. Užtruksim labai trumpai, ar sutiktumėt sudalyvauti šitoje apklausoje. Ir ta apklausa, čia realiai vyko šitas eksperimentas, ir apklausa būdavo apie laisvalaikį. Ar einat į kiną, ar einat į teatrą, ar einat į renginius, ar einat į koncertus, ar einat į operas ir taip toliau. Nu ir kaip suprantat, vyrukai matydami patrauklės moteris, nu jiegi nepradėjo pasakot, kad, ai, žinot, mano pagrindinis laisvalaikio praleidimo būdas, tai yra valgyti čipsus ir žiūrėti televizorių.
Aišku, kad jie pradėdavo pasakot, kokie jie ten teatralai, nors paskutinį kartą šeštoj klasėj buvo su klase, kaip į kinus vaikšto vos ne operas ir visa kita. Ir tada pabaigoj, tai žiūrėkit, Mykolai, jūs toks aktyvus žmogus esat. Nu, Mykolas sako, nu taip, čia aš, ne šiaip, kad gulėt ant savo. Žiūrėkit, Mykolas, čia viską taip suskaičiavau, kiek jūs per metus išleidžiat pramogom. Ir mes turim kortelę. Su šita kortele jūs per metus sutaupysit minimum iš to, ką pats papasakojot, kaip vaikštot, minimum 100 eurų. Jos kaina tik 50 eurų. Gal norėtumėt įsigyti? Tai va čia yra nuoseklumas. Suprantat, nelogiška būtų nepirkt. Žmogus neverčiamas pats susakė, aš čia vaikštau ten, einu ten, darau tą, darau aną, ir čia minimum sutaupysiu šitiek pinigų. Kaip jis gali pasakyti, ai ne, nepirksiu. Nors aišku, kad neįs ten į teatrą eina, dar kažką. Mykolai, ačiū, bet aš jūsų nenoriu paleisti. Jūs labiau viskį mėgstat ir knygą skaitat. Ir vieną ir kitą. Ne, ir vieną ir kitą. Neišės, teks pasirinkti. Ačiū, Mykolai. Tai va čia yra nuoseklumas. Čia yra nuoseklumas. Ir to nuoseklumo tokio mes galim pamatyti labai daug kur. Nu, tarkim, jeigu jūs nueinat į prekybos centrą. Na, ir vat prie jūsų kažkas ateina. Gal norėtumėt sūrio? Turiu klausimą. Čia iliustracija tiesiog, Mykolai. Labai nesureikšminkite. Prie ko moteris? Prie to, kad vyrai patraukliai moterį norėdavo pasirodyti geresni, negu iš tiesų yra. Tik prie to. Kai jūs nueinat į prekybos centrą ir, pavyzdžiui, prie jūsų prieina, pasiūlo jums sūrio. Čia keletą sūrių gal norėtumėt išsirinkti. Nekalta situacija. Nu, ir jūs vat išsirenkat kažkokį. Vat norėčiau šitą. Tada jūsų paklausiu, ar skanu? Nu, sako, taip skanu. Tada aš sakau, o žinokit, šitam sūriui kaip tik dabar yra 30% akcija. Gal norėtumėt įsigyti? Tai čia yra tas pats, pažiūrėkit. Jūs pats paragavot, pirmas žingsnis. Antras žingsnis, jūs pats išsirinkot. Trečias žingsnis, jūs pats patvirtinot, kad skanu. Ketvirtas žingsnis, kaip tik dabar nuolaida. Koks loginis penktas žingsnis? Pirk. Tai čia yra nuoseklumas. Kaip tai pritaikyti pardavimuose, dirbant su klientais? Naujus dalykus pradėkit nuo mažių žingsnelių. Kaip aš su tuo sūriu daviau paragauti, neužpuoliau, neužverčiau. Va, turiu naują dalyką pasiūlyti, pabandykit. Jokio spaudimo, jokio streso, pabandykit. Va, tiko, patiko, skanu, gal dar daugiau, gal dar kažką, po truputį. Įdėkit pasirinkimo elementą. Žmonės apie save paprastai yra labai geros nuomonės, geresnės negu derėtų. Ir jeigu jisai pats renkasi, jau jam atrodo, kad turbūt geriau čia bus. Vat kaip aš jums leidau sūrio pasirinkti. Apskirtai nupieškit loginę seką, kad jeigu klientas, tarkim, kažkaip vienai pasielgė, nusipirko vieną produktą, antrą produktą, nu tai tiesiog nelogiška būtų nepirkti trečią. Kaip pat mes su Mykolu turėjom tą situaciją, nu jam tą kortelę, nu, nelogiška būtų nepirkti tiesiog. Nes mes esam save linkę laikyti racionaliai žmonėm. Socialinis įrodymas. Socialinis įrodymas yra, jisai kalba apie tai, kad teisinga yra ne tai, kas teisinga, bet teisinga yra tai, ką daro visi. Nu, pavyzdžiui. Čia grinai urvinio žmogaus beje mentalitetas. Jeigu visi galvoja, kad žemė yra plokščia, tai urviniam žmogui galvot, kad ji yra apvali ir mirtinai pavojinga. Nes tave gali atskirti nuo bendruomenės. O akmens amžiai, na ir apskirtai, homo sapiens yra 200 tūkstančių metų. Kiek čia tos civilizacijos? Šiaip jau raštas atsirado vakar. Atskirtam būti nuo visos bendruomenės, mirties nuosprendis. Tai iš kurgi visą tai kyla? Galit man savo vardą pasakyti? Jolanta. Jolanta, man reikės dabar, kad jūs truputėlį įsivaizduotumėt. Galit save įsivaizduoti, kad esat gazelė? Pabandykite. Bet ne šiaip savo gazelė, bet jūs ganotės
saulės nutvėstoj pievoj, kur auga sultinga žolytė. Ką jūs toj pievoj veikit? Turbūt, kad valgot žolytę. Bet jūs nesat vienintelė gazelė, dar yra 100 tokių. Ir staiga pamato, taip nerupestingai, berumpšnojant žolytę, besidžiaugiant dieną, saulutę, kad kitos gazelės kažkaip taip sunerime kažkur pradeda skuost. Tai dabar ką jūs darysit? Variantas A. Ir toliau savo nerupestingai rupšnosit žolytę, džiaugsitės gyvenimu. Variantas B. Kartu skuosit su kitom. Tai dabar finale mes ką turim? Mes turim 100 gazelių, jos visos kažkur skuodžia. 2 iš jų matė tigrą. 98 skuodžia todėl, nes matė kitas skuodžiančias. Tai taip veikia socialinis įrodymas. Visi perka būtus. Visi perka saulės elektrinės. Jeigu tu neperki saulės elektrinės, su tavim kažkas yra negerai. Kažkas negerai su tavim yra. Bėk pirkt saulės elektrinę. Visi perka bitkoinus, nes jeigu tu neperki bitkoinų, nu kažkas su tavim negerai. Atsimenat, kai prasidėjo pandemija, kas iš jūsų grikius pirko? Nieks nekelsit rankos, ane, o tai kasgi išpirko? Aš, pavyzdžiui, pirkau. O ką, kas ten žino? Ką? Plius žiniasklaida sako, visi perka. Reiškia, reikia pirkti. Beje, ir tualetinį popierių visi išpirko, bet čia jau nieks rankos turbūt nekils. Tai socialinis įrodymas apie tai ir kalba, kad mes esam bandos gyvūnas. Jeigu visi taip daro, jeigu visas urvas taip daro, vadinasi, tai yra teisinga. Nors tai gali būti visiškai neteisinga, ypač jeigu jie daro nu visiškai nesąmonį. Tai gerai, kai išnaudokit tai pardavimuose. Papasakokit, ką daro kitos įmonės. Nu, pavyzdžiui, atkreipkit į e-shopus. Nueinat į kokią pigų LT. Visų, netgi prekes dažnai rušiuoja pagal tai, kokios prekės perkamiausios. Tai reiškia, jeigu visi perka arba ten top prekė, sezono tendencija, visi perka šitą prekę. Tai reiškia, va, Mindaugai, blemba, pirktų šitą prekę dabar, nes tai yra gerai. Jeigu visi perka, tai reiškia gerai. Žinot, kalbant apie urvinį žmogų ir urvinio žmogaus mentalitetą. Žmogų iš urvo ištraukt gali. Urvą iš žmogaus gerokai sunkiau. Papasakokit, kiek daug klientų turit. Jeigu jau tiek daug klientų turit, nu reiškia verta su jumis dirbti. Apskritai, jeigu kažkokius dalykus pristatinėjat klientui, kad tai yra tendencija, visi perka, visiems reikia, nu va to tokio masė. Aišku, visada atsiras kažkoks tai nedidelis procentas žmonių, kurie elgsis priešingai, nes tai, apie ką mes kalbam, tai yra psichologija, ne matematika. Matematikoje yra viskas tikslo. Bet didžioji dalis žmonių yra linkę elgtis taip, kaip elgiasi visi. Tai, ką daro visi, mūsų galvose tai yra teisinga. Taip ir reikėtų daryti. Autoritetas. Autoriteto principas yra dar vienas įtakos instrumentas, labai populiarus instrumentas, marketingas jį beprotiškai naudoja. Nu, pavyzdžiui, kai Lionelis Messi's valgo čipsus. Taigi supranti, kad nu, jisai geru futbolininku turbūt yra ne todėl, kad daug čipsų valgo. Nu, bet kažkaip tai labiau norisi, kai Lionelis Messi's naudoja. Aš pats, na, kaip ir nu, kalbu apie tai, žinau, bet mano mėgstamiausias, vienas mėgstamiausių aktorių yra Bradas Pittas. Ir nors man vienas mano klientas yra papasakojęs, kad kalbant apie kavos aparatus, yra tik 2 verti dėmesio. Jūra ir Saeko. Bet aš pamačiau, kai Bradas Pittas reklamuoja ten, koks tenai buvo? DeLonghi. Nu ir kažkaip norisi, nu. Nu blemba. Taigi aš suprantu, kad nei jis ten jį naudoja, nei jis ten gyvenime gal iš tos DeLonghi kavos aparato nei vieno podelio nepasidaręs, kad jam sumokėjo. Nu, bet norisi kažkaip. Tai vat visas influencerių verslas stovi grinai ant to. Kai Betos virtuvė ir Beta ten daro kažkokią agurkų sriubą iš Kėdainių konservų agurkėlių, taigi tu žinai, kad jį sumokėjo. Nu, bet kažkaip pat jau tų agurkėlių norisi. Mano tėvai gyvena Utenoje, jie yra pensininkai, jiem
Tėčiui yra 79, mamai 74. Kaip manot, kas jiem yra autoriteto autoritetas? Tikrai ne aš. Ne kunigas Unikauskas. Visiškai teisingai. Ir jeigu daktaras Unikauskas pasako, kad burokėlius valgyt sveika, spėkit, ką rytoj valgys pietų mano tėtis. Burokėlius. Tai va čia yra autoritetas. Tai tą ir išnaudokit, bendraudami su klientai. Papasakokit klientam, kokius klientus žinomus turit. Nu čia aš atsimeniau net iš vaikystės, kaip žmonės intuityviai kartais tai naudoja. Aš užaugau Utenoje ir užaugau, kai buvau paauglys, mano tėvai namą statė, reiškia, aš daug laiko statybose praleidau. Nu ir mūrininkui buvau tas pagalbinis berniukas, kuris košę maišydavau, ten plytas paduodavau. Tai jis man visą laiką aiškino, kad jis Brazauskui namą statė. Suprask, jeigu jau jis Brazauskui namą statė, tai jau yra... Jau gerai, autoritetas. Nu tai va, tai papasakokit, kad čia pas jūs yra tas, pas jūs. Tai aš čia turėjau vienus mokymus, vedžiau Kaune tokiai maestro studijai, kirpyklai, tai jie man labai akcentavo, kad kai Jasikevičius gyveno Kaune, pas juos kirpdavosi. Tai va, jeigu jau Jasikevičius kerpasi, tai jau patikėkit. Kitaip tariant, jeigu Bradas Pitas DeLonghi naudoja, tai bėkit, pirkit, nes jau tikrai čia bus gerai. Autoritetas. Pristatykit kolegas irgi, kurie irgi turi patirtį. Ne tai, kad pavyzdžiui perdoda darbus kolegų. A, tai čia Marytė trečią dieną dirba. Kad atiduodu į patikimas rankas, kad tai yra projektų vadovė, kuri gerai išmano savo darbą. Kažkokius tai laipsnius, patirtį pristatykit. Pats atitinkamai atrodykit. Irgi visada turėkit omeny, kad žmonės žiūri, kaip jūs esat apsirengę. Pavyzdžiui, jums nekilo klausimų, kodėl? Gydytojai rengiasi baltais chalatais. Nu, kodėl šeimos gydytojas negali, pavyzdžiui, su treningu sėdėti? Taigi, jo nuo to protas nei didesnis, nei mažesnis bus. Ar jisai su treningu, ar su baltu chalatu. Bet jau kai su baltu chalatu ir dar šitas stetoskopas uždėtas. O, va čia profesionalas. Čia jau profesionalas. Žino, ką daro. Žino, ką daro. Kaip kad, pavyzdžiui, žmonėms psichologiškai žmonės su dideliais žandikauliais atrodo, vat, ypač politikoje, tokie rimtesni, solidesni. Vat Brazauskas ar Bronislavas Lubys, vat, tokie, vat, vat, Donaldas Trumpas, vat, ūkiškas, vat, turbūt jau gali pasitikėti. Bet jeigu jungi smegenis, ką bendro didelis žandikaulis turi su intelektu? Turbūt nelabai. Autoriteto principas. Stokos principas. Stokos principas iš esmės kalba apie tai, kad mums labiau norisi to, ko nėra, ko yra mažai arba tuoj nebus. Na, pavyzdžiui, kad yra apie kokį viskį galima kalbėti ar kokį vyną. Limited edition. 300 butelių. Čia 276. Labiau norisi negu tiesiog. Arba toks pasakymas, prekių kiekis ribotas. Dabar įjunkit truputėlį kritinį mąstymą, kiek yra prasmės pasakyme prekių kiekis ribotas. Pasakykit man bent vieną prekę, kurių kiekis neribotas. Čia tik prieš atsakant į šitą klausimą priminsiu, kad atomų skaičius žemėje yra ribotas. Jau šito mums sako, jo, prekių kiekis ribotas. Tai čia ir taip aišku, kad prekių kiekis ribotas. Bet vat kai pasako prekių kiekis ribotas, mums labiau noris. Labiau to reikia. Na, galit prisiminti tokią situaciją, dabar išsivaizduokit, jūs einat, tarkim, pandemiją. Visi perka tualetinį popierių. Beje, dar gal keletas momentų, ką norėčiau apie šitus įtakos instrumentus paakcentuoti, kad jie visi turi būti naudojami subtiliai. Žmonės neturi jausti, kad jūs manipuliuojat, kad jūs sąmoningai tai darot. Turi būti subtilu, gražu, nejuntama, natūralu. Tik tada veiks. Jokių kitų variantų. Bukai primityviai taikomas. Blokai. Niekam iš mūsų nepatinka, kai spaudžia, kai mus manipuliuoja. Subtilu turi būti. Nu, pavyzdžiui, ta pati stoka, kalbant apie subtilumą, jeigu aš noriu jums, tarkim, parduoti butą, nu, aš galiu primityviai sakyti, nu,
žiūrėkit, čia visi labai domisi, visi nori pirkti, reiškia, tuo šito būto nebus. Bet aš galiu gal subtiliau padaryti. O atsiprašau, man kažkas paskambino. Truputį atsilieps, jūs apžiūrėkit virtuvę. Taip klausau. Ne, dar neparduotas. Kaip tik šiuo metu aprodinėju. Norėtumėt atvykti apžiūrėti? Gerai. Nežinokit, trečią valandą negali. Manęs jau dabar vienai klientį aprodinėjo ir po jos dar atvyks. Bet galėčiau jūs priimti penktą. Gerai, sutarėm. Lauksiu su penktą valandą. Nu, kaip virtuvė? Jaučiat, ką darau? Niek, nugi, mama mokė neklausyti svetimų pokalbių, o tai, kad nuklausiai svetimą pokalbį, tai pats dabar kaltas esi dėl to. Tai va čia yra stoka. Mum labiau norisi, ko yra mažai, arba tuo nebus. Kaip pritaikyti? Riboto kiekio metodas. Kad tiesiog, nu, prekių kiekis ribotas, bet kažkaip gal, kaip ką pradžioje aš jums pritą, 5 buteliai. Tiek liko tokių butelių už tokią kainą tik 5 vienį. Tai aš opai tą irgi beje naudoju. Uždeda. Kažkada, pavyzdžiui, gavau iš pigų LT pranešimą Mindaugai, jūs turit 4,5 pigų euro, jie baigė galiot gegužės 31 dieną. O ten buvo likus gal savaitę. Nu, nusipirkau visiškai nereikalingą daiktą. Vastoka mane paveikė. Galutinio termino metodas irgi, kad negalėsiu pasiūlyti kažko, negalėsiu kainos duoti. Konkuravimo imitacija. Kad ne tu vienas nori tą dalyką įsigyti. Gausa plius toka. Gausa plius toka tai yra, kai tu duodi, pripratini prie kažko ir po to atimi. Nu, pavyzdžiui, Netflix'as taip į Lietuvą ateidinėjo. Viena mėnesiui subscription'as visiškai nemokamas, prašau. Bet jeigu pripranti ir po to jau nori iš tavęs atimti, nesinori atiduoti. Bet jeigu man reiktų iš visų įtakos instrumentų išrinkti patį stipriausią, patį galingiausią, jeigu man reiktų išsirinkti vieną, kurį naudoti, tai būtų mėgstamumas. Meilė. Žmonės, kurie mum patinka. Žmonės, kuriuos mes mylim. Žmonės, kuriem mes jaučiam asmeninę simpatiją, mum gali daryti didžiulę įtaką. Nu, kraštutiniu atveju dėl meilės mes galim žudyti. Išsivaizduojat? Kokia dydžio tai yra įtaka. Nu, jokių būdų, nu, mes vis tiek kalbam apie profesinę sritį, tai gal ta meilė netokia stipri. Bet asmeninis santykis visada yra didžiulė jėga. Todėl, kaip tai panaudot, kurkit blemba asmeninius santykius. Ir čia ypatingai norėčiau šitą žinutę nusiųsti intravertam. Aš esu intravertas. Kaip intravertai žiūri į pasaulį? O čia yra brūkšnys. Čia yra mano darbinis gyvenimas, už to brūkšnio yra asmeninis gyvenimas. Ir asmeninį gyvenimą labai saugau, apie tai nekalbu, nes čiagi mes apie darbą kalbam. Ir aš, pavyzdžiui, taip gyvenau, nežinau, iki kokių 26-27 ir buvau visiškai neteisus. Reikia kurti santykius. Konkurentai gali nukopijuoti jūsų produktą, konkurentai gali nukopijuoti jūsų kainodarą, ką tik tai nori jie gali nukopijuoti. Santykiai visada yra unikalūs, nenukopijuojami. Ir tai yra didžiulė jėga. Didžiausia jėga, didžiausias įtakos instrumentas iš visų mūsų šiandien apkalbėtų. Ačiū jum, naudokit, nesikuklinkit, bet darykit tai protingai, su protu, subtiliai, natūraliai, tada tai veiks.